manimi kartu Patricija. Patricija, mano būrelio mokinė. Ir kaip tu jautiesi? Visai gerai. Visai gerai. Dėl kiek į tave čia žiūri laivę žmonių tiksliai? 275. Visai nemažai. Tai dabar pasidarykime kartu makiažą, bet aišku, tą, ką tu įsirinksi, nematysi. Ar sutinki? Super. Pradedam. Dedam serumą ar nieko? Mhm. Ir ką gavai? Dedam serumą ar nieko? Nieko. Nieko. Gerai, kuris kremas tau atiteks? Kuris atiteko? Sisi. Jau lazdanų nenoriu užmaskuoti, bet šiek tiek yra tonalinis kremas su SPF-u. 15, nedaug, bet jau šiek tiek apsaugos veido odą. Tai sakai, man tinka raudonas tušas? Šitos sergančios akės? Neatrodo sergančios. O kaip atrodo? Gražiai. Tai highlighteris su skaistalais ar kontūravimas pilnas? Nu gerai, trauki ir pasakyk, kurį jis įsitraukė čia. Kontūravimas pilnas. Ir tiek highlighterio, nusitės virš lūpos, lūpos tavo be galo gražios, tokios putlios. Strazdanos ar apgamėlis? Ar atnaujinsim tavo strazdanas, ar piešim apgamėlį kažkur? Apgamėlis. Apgamėlis. Ant tokių pieštukas arba gelis. Draugel, kad trauk. Patrižia. Ant tokių pieštukas. Gerai, išbandom kažką naujo. Numeris trečias. Spalvoti šešėliai ar pravedimas? Na, ką ištrauksi? Spalvoti šešėliai. Spalvoti šešėliai. Nu, dabar bus linksma. Turim kombėlinų šešėlius. Kurio tušo tu labiau norėtum? Čia yra trys, viename ir mėlynas. Mėlynas. Mėlynas tau turėtų tik pat, sužinu, ką ištrauksi. Čia, kad nematytum. Ir prašom. Nu, žiūrim, kas pakliuvo. Mėlynas. O, kaip gerai. Tai kiek jau dabar iš viso bendrai draugų snapčiate? Apie 100. Oho. Taip. Bakstienos. Mėlynos. Blizgios ar matinės lūpos? Makalai ir traukiam. Matau matinės, man atrodo, traukiam. Matinės. Nu ir gerai. Šiek tiek matinės rausvesnės lūpas padažėm, bet spėjau norėtus blizgio, jo? Mhm. Tai čia tau dovanų. Ir galiu pasidažyti. Ačiū. Pasidažyti ir...